pirmosios Lietuvos moters fotografės Paulinos Mongirdaitės nuotraukose unikalūs tarpukario Palangos vaizdai. Tuo metu šis nedidelis pajūrio miestelis nepriminė to kurorto, kurį regime šiandien. Tačiau viskas ėmė pamažu keistis, Palangai ėmus vadovauti Jonui Šliūpui. Garsus gydytojas, rašytojas, publicistas, aušrininkas tapo pirmuoju Palangos burmistru, arba kaip šiandien pavadintume meru. Tuomet Palanga buvo nedidelis miestelis, Palangoje buvo apie 1500 gyventojų, Palangoje nebuvo išasfaltuotų gatvių, gyventojai ankstų rytą savo auginamus gyvulius gindavo gatvėmis į ganyklas, tai maždaug reikėtų įsivaizduoti, koks tuomet buvo vaizdas. Tai Šliūpo ir buvo tokios pirmosios užduotis, jis tik išsikėlė savo jisai tokį tikslą, kad Palangą padaryti patrauklių kurortų. Tai jisai rūpinosi, kad būtų tos gatvės sutvarkytos įmanoma, kiek jos būtų išlygintos, kad gyventojai negintų gyvulių gatvėmis, kad nevažinėtų šaligatviais dviračių ir kad sudarytų sąlygas poilsiautojams saugiai vaikščioti. Žinoma, be viso to Šliūpas išrūpino miesto gyventojam 5 centais pigesnę elektros energiją. Tai irgi buvo labai toks svarbus žingsnis. Beje, Šliūpo burmistravimo laiku atsirado kortelių sistema poilsiautojam. Šliūpas, didžiausia rūpešė Šliūpo užgriuvo 38 metais, kuomet nudegė Palangos miesto centrinė dalis ir dalis gyventojų liko be būsto, taigi jam reikėjo rūpintis, kad gyventojai būtų apgyvendinti ir ta nudegusioji dalis būtų atstatyta, tai žinoma buvo išties labai sudėtingi darbai. Palangos burmistro vairą su pertraukomis 7 metus laikęs Jono Šliūpas gyveno štai šiuose namuose. Šiandien čia įkurtas jo vardo memorialinis muziejus. Daugiau kaip 10 metų kurorte gyvenę Šliūpas burmistru buvo išrinktas net 3 kartus. Jonas Šliūpas yra siejamas netgi su tuo, su ta idėja, kad Palangai buvo suteiktos miesto teisės, bet dėja archyvinių duomenų nėra rasta ar kokių nors tai prisiminimų. Bet jisai pirmą kartą tapęs Palangos miesto burmistru. 1933 metais, sausio mėnesį, jisai tuoj pat ėmėsi tvarkyti Palangos, nes artėjo vasaros sezonas ir jisai lygiai taip pat buvo paskirtas kurorto inspektoriumi, nes iki 33 metų kurortą, Palangos kurortą tvarkė kurorto inspekcija, kuri buvo pavaldi sveikatos ministerijai. Ir Palangai suteikus miesto teisės, Jonui Šliūpui tapus burmistru, kurorto vėl tvarkybos reikalai buvo perduoti Palangos miesto savivaldybei ir kurorto inspektoriumi tapo pats Jonas Šliūpas. Tai jisai iki vasaros to sezono iš tiesų per gana trumpą laikotarpį prisodino naujų medžių, papuošė miestą, tvarkė gatves, šaligatvius, kad būtų patogu poilsiautojams vaikščioti. Taisė duobes ir įpareigojo netgi pačius miestiečius tvarkyti, susitvarkyti savo tvoras, gyvenamąją aplinką, nešiukšlinti, nelaikyti palaidų šunų, kad nebaidytų poilsiautojų. Tai va, jo iš tiesų indėlis buvo toks gana energingas ir bedėje truko nelabai ilgai, nes 1934 metais įvyko visuotiniai Lietuvos miestų ir valsčių rinkimai ir lapkričio mėnesį jo kadencija baigėsi. Jonas Šliūpas buvo iš viso išrinktas 3 kartus burmistru ir tie visi 3 kartai buvo labai skirtingi. Tai pirmą kartą jisai išrinktas buvo būtent, kai Palangai buvo suteiktos miesto teisės ir pirmoje miesto taryboje, ar ne? Ir jisai tada, jo kadencija tęsėsi nepilnai 2 metus. Tada, kaip ir minėjau, Vladas Kraujelis tapo Palangos miesto burmistru. Tiesa, buvo rinkimuose, tų metų rinkimuose buvo toks įdomus atvejis, kada dalyvavo 8 kandidatų sąrašai į Palangos miesto tarybos rinkimus. Ir vienas kandidatų sąrašas tiesiog buvo panaikintas, neva klastojant dėl suklastotų parašų. Ir
Tame sąraše buvo būtent Jonas Šliūpas ir dar palangiškiams labai gerai pažįstamas gydytojas Liudas Vaineikis. Tai va dviems tokiems žymiems visuomenininkams tarsi buvo užkirstas kelias dalyvauti aktyviai miesto politikos reikaluose. Todėl greičiausiai tai buvo todėl, kad na, tiek Jonas Šliūpas, tiek Liudas Vaineikis nebuvo lojalūs tuometiniai centriniai valdžiai ir tiesiog, ir, o Jonas Šliūpas iš viso net nevengdavo jos viešai kritikuoti. Tai turbūt va taip ir buvo tiesiog išspręstas šitas konfliktas. Visos burmistro Jono Šliūpo kadencijos buvo sudėtingos, tačiau viena jų ypač. Ne tik dėl to, kad laisvamaniškas idėjas propagavę Šliūpas neįtiko vietos tikintiesiems, bet ir dėl Palangą ištikusios nelaimės milžiniško gaisro. 1938 metų kovo mėnesį tarybos posėdyje vėl burmistrų yra išrenkamas Jonas Šliūpas. Ir tada Jono Šliūpo iš tiesų labai kandidatūrai ir išrinkimui labai priešinosi vietos katalikai, kurie rašė net ir atitinkamus laiškus prezidentui Antanai Smetonai, kad būtų išrinktas na, katalikams priimtinesnis kandidatas, nes kaip žinia, Jono Šliūpas buvo laisvamanis. Ir šita antroji Jono Šliūpo kadencija turbūt buvo ir labai labai sudėtinga visomis prasmėmis, nes 1938 metais praėjus vos po nepilniems porai mėnesių nuo Jono Šliūpo paskirimo burmistru, Palanga patyrė didžiulį gaisrą, kuris iš tikrųjų per tūkstantį žmonių neteko savo gyvenamųjų namų, sunaikino beveik ištisą, išdegė visas centras. Tai Jonas Šliūpas turėjo su tom pasiekmėm dorotis ir tvarkytis, o jau buvo gana solidaus amžiaus, ėjo 77-uosius metus. Ir, bet nepaisant to, na, šitas gaisras turėjo ir tokių teigiamų pasiekmių, kada buvo galima praplatinti Palangos centrinę gatvę, įrengti kai kurias kitas gatves, pradėti statyti mūriniai namai. Ir jau 1939 metų pradžioje Jonas Šliūpas, vizionierius, pateikė naują Palangos idėją, kad būtent Palangai reikia suteikti pirmailio miesto teisės, nes jis tuo metu turėjo antrailio miesto teisės, Kretingos apskirtį su jos centru Kretingos miestu panaikinti ir įkurti pajūrio apskritį su centru Palangoje. Deja, jo šita idėja nebuvo įgyvendinta ir jisai tų pačių metų, Liepos pirmą dieną, pats pateikė pareiškimą atsistatydinimui ir priežastis buvo oficialiai nurodoma tokia, kad jau buvo suprastėjusi sveikata ir jisai be to būdamas burmistru, jisai gaudavo senatvės pensiją ir dėl to jam nebūdavo mokamas darbo užmokestis už jo pareigas. Tad kokie vėjai atgimė garsų gydytoją ir publicistą į to meto nedidelį Palangos miestelį? Nuomonės nevienareikšmės. Esą tai jam tapo ramybės uostų dėl susiklošiusių ir šeimininių, ir politinių aplinkybių. Pirmiausiai tai buvo antrosios vedybos. Vedė jis tikrai jauną moterį, kuri vos ne 30 metų už jį buvo jaunesnė. Ir jo vaikai visi trys buvo vyresni už pamotę. Tai žinoma, jiem nelabai galėjo patikti toks dalykas, kad jų tėvas staiga veda ir jis savo jauniausiai dukrai patį sakė, tai ką, aš dabar tik tavo keturis vaikus begaliu auklėti. Na, Grasilda Grauslytė buvo palangiškė, jinai tėvų išsiuntinta į Petrapilį, ten prižiūrėjo vaikus lietuvių šeimose, apsitrynė, parvažiuoja į Kauną, kur jos vyresnė sesė buvo viena iš ekonomijų ir prižiūrėjo Šliūpų namus. Ir pirmoji sutuoktinė Jono Šliūpo ir jo gyvenimo bendražygė Liudvika Malinauskaitė Eglė, čia jos literatūrinis slapyvardis, buvo mirusi dar 28 balandį
Na ir išliupas veda Grasildą jau po gerų metų. Tai čia yra vienas iš, kad tiesiog ramiau ieškoti. Palanga Šliupui buvo pažįstama nuo seno, jis čia buvo lankęsis dar 30-metį ne vieną kartą ir su visu šeimyną. Na, o kitas dalykas, kaip nepatogaus politiko didžiai vyrai Lietuvos jų atsikrato, jį išstumdami iš tos didžiosios arenos. Nors planų Jonas Šliūpas Palangoje turėjęs daug, palangiškai jie gerbė, antrojo pasaulinio karo grėsmė privertė jį iš Palangos ir Lietuvos pasitraukti. Artėjant frontui, Šliūpas išvyko į Austriją. 1944-aisiais Berlyne, lapkričio 6-ąją, turėjo per radiofoną perskaityti kreipimąsi pasaulio lietuvius. Čia buvo vokiečių užsakymas, kad nagi jis maždaug agituotų lietuvius palaikyti vokiečius. Karas į pabaigą buvo akivaizdu, kad vokiečiai pralaimės ir jau mūsų garbaus amžiaus Jonas Šliūpas, jis Palangą palikęs 44-ųjų spalio 2-ą šituos namus palieka. Jis įsirgęs kelioniai, dalis daiktų pavokta ir vis tiek gauna kvietimą iš Berlyno ir bičiulių padedama Šliūpas atvyksta. 5-osios vakare, lapkričio 5-osios pranešimas parengtas ir jis paskutinį su kuo aptarė, tai Mykolas Biržiška. Aptarinėja tą savo pranešimą ir guodžiasi, kad vokiečiai daro jam didelį spaudimą, liepia perrašyti. Esmė ta, kad jis apie vokiečius kalba tik tai, kad jie yra geri mūsų kaimynai. Iš esmės vagi visas palaikymas, o toliau jis moduliuoja ateitį Lietuvos. Kad mūsų valstybė būtų sėkminga, jeigu joje gyventų 10 milijonų gyventojų. Nuo pat jaunystės drąsiai savo nuomonę reiškusiam ir aplinkinių kritikos nebijojusiam laisvamaniškas idėjas kleidusiam Jonui Šliūpui, bėgti teko ne kartą. Susikrauti lagaminus jam prireikė ir kuriant leidinį Aušra. Beje, nedažnai žino, kad Aušros krikštatėvis ir yra Jonas Šliūpas. 1883-aisiais jisai pradeda leisti Aušrą, Jankaus Parkviestas. Vėlgi, po to, kai Peterburgė pasidėjo kalėjime, buvo įtrauktas į juoduosius sąrašus, su tuo vilko bilietu jam atimta teisė cariniai Rusijoje mokytis bet kur. Na ir jam nieko kito neliko, emigruoja, išvažiuoja į Šveicariją, ten tikėjosi gauti paramos ir pradėti toliau studijas, bet tupčioja tą rudenį ir kai Jankus parkviečia į mažą Lietuvą, jisai atvažiuoja pas Mikšą. Jurgį Mikšą. Mikšus tuo metu buvo palikęs mažą Lietuvą į Lietuvą atvykęs. Visai Aušra buvo be redaktoriaus, grįždamas užsuka pas Basanavičių. Na ir čia irgi jų jau buvo ne pirmas pasirodo susitikimas. Basanavičius oriai sako, kad nu tu čia viską suderink, man atsiūsk ir tada galėsi dirbti. Šliūpas pritarė, viskas gerai atsiūsiu, bet realiai įsivaizduokim. Basanavičius Bulgarijoje, o dabargi iš ragainės jūs į Sofiją, pavyzdžiui, kiek tai truktų. Na ir žodžiu, parvažiavęs, neilgai jam tenka dirbti, nes 84 metų kovo mėnesį ir Prūsijos iš valdžios gauna įspėjimą, kad jis per pusę mėnesių faktiškai privalo palikti Prūsiją. ...1884-aisiais Jonas Šliūpas iškeliavo į Ameriką. Po metų už Atlanto pavyko atkakti ir jo mylimajai Liudvikai. Pora netruko susituokti. Čia gimė jų vaikai – Aldona ir Keistutis. Būdamas Amerikoje, Šliūpas ir toliau dirbo lietuviškos spaudos leidyboje. Deja, ji buvusi nuostolinga ir tuštino šeimos kišenes. Neapsikendusi sutuoktinė iškėlė ultimatumą. Taip žmonos paragintas Šliūpas Merilendo universitete nėrė į medicinos studijas ir įgijo gydytojo diplomą. Gyvenimas tapo stabilesnis. Gimė trečiasis Šliūpų vaikas, dukra Hipatija.
Net ir tapęs visų gerbiamų gydytojų, Jonas Šliūpas negailėjo jėgų lietuvybei Amerikoje žadinti. Subūrė galybę įvairiausių draugijų, skatino kurti lietuviškas parapijas. Šliūpas yra įkūręs ir Amerikoje ne vieną lietuvišką organizaciją ir toj pačioj socialistų organizacijoje jau partijoje lietuvių Amerikoje kasą tvarkė. Ir kada Vincas Mickevičius Kapsukas duoda nurodymą Šliūpui siūsti pinigus revoliucijai kelti Lietuvą, Šliūpas sako dar ko, kad lietuvis prieš lietuvį ginklų eitų. Niekada. Šliūpui aukščiausia vertybė visada buvo lietuviškuma. Jis, būdamas laisvamanis, pirmasis kviečia kunigus iš Lietuvos į Ameriką. Manydamas, kad kaimo žmogui, tam išeiviui į Amerikos šachtas dirbančiam, didžiausi tokie autoritetai nuo senų laikų yra kas? Kunigas, vaistininkas, ir mokytojas. Tai va dėl to Šliūpas ir kviečiasi į pagalbą ir jis yra iniciatorius, kad Amerikoje būtų įkurta Švento Kazimiero lietuviška parapija. Amerikoje Šliūpas praleido daugiau kaip 30 metų. Kūrybinės ir medicininės veiklos jis turėjo daug, tačiau po ilgų dešimtmečių praleistų svetur Jonas Šliūpas tėvynės ilgesio vedamas nusprendė grįžti į nepriklausomą Lietuvą ir būtent čia skleisti tautiškumo idėjas. Nusipirko namus Kaune, įkūrė net kelias bendrovės. Šiauliuose – Titnago spaustuvę, Biržuose vadovavo prekybos ir pramonės banko filialui. Tuo pačiu metu rado laiko dėstyti ir literatūrą Šiaulių gimnazijoje. Jonas Šliūpas šiaip tai buvo labai įdomi asmenybė. Ir neįlinė asmenybė. Ir tokia unikali, nes jeigu mes pažiūrėsime Lietuvos tautinio atgimimo veikėjus į visus politikus, didžioji jų yra katalikai. Ir aiškus tokie, arba praktikuojantis katalikai, arba kunigai, arba tokie, vis tik tai išreiškintis aiškia poziciją tikėjimo linkme, katalikiškąją poziciją. Na, nesantis per daug jau, kaip sakoma, puolantis bažnyčio ant kelių, bet vis tik tai tos linijos. Šliūpas unikalus, jisai laisvamanis. Ir jisai vienas iš tų, kurie, kaip sakoma, kūrė laisvamanio organizacijas, dalyvauja aktyviojo veikloje, rašo įvairiausius straipnius panašiai. Šliūpas unikalus to, kad išplaukė Ameriką, pradeda ten verslą, įsikūrė apie fermą, plaukdamas į Ameriką, jam kyla idėja apie Lietuvą jūrinę valstybę. Tai jis sako, mesgi nežinom, tie laivai tai jau nebebūriniai, mesgi nežinome, kaip vadinasi vienas ar kitas mechanizmas, kaip vadinasi šitas. Reikia kurti Lietuvos jūrinį žodyną. Čia Šliūpo irgi idėjas. Jisai kalba apie laivinį tada, 19 amžiaus antroje pusėje, kai Lietuvos dar nėra. Kai jūs klausėt apie tuos švyturius, aš galvoju, ar didesnis švyturį mes galim rasti. Ir jeigu tokių švyturių Lietuvoje būtų daugiau, tai to klausimo apie lietuvių kalbos išlikimą tikrai nekiltų. Ir aš įsivaizduoju, kaip Šliūpas bartų mūsų moteriškaitės, kad jos iš įčių, aičių, ienių darosi visokios ėnės, kaip ten būtų, pavyzdžiui, bendikė, mažeikė, rūzgė, dar kažkas. Šliūpas sakytų, kas čia, niveliuojame su visu pasauliu. O kam to reikia, kai mes tokie ypatingi, daugiaugi, čia toks turtas. Istorikai kalba, kad nors Šliūpas gyvenęs daugiau kaip prieš 100 metų, tačiau turėjęs labai toliaregišką požiūrį. Šiandien aktyviai diskutuojama apie partnerystės įstatymą, o tuo metu Šliūpas kovojo dėl civilinės santokos įteisinimo. Be kita ko, jis tuo metu kalbėjęs, kad į bendrą sąjungą būtų tikslinga sujungti visas aplink Baltijos jūrą esančias valstybės. Po kelių dešimtmečių gimė Europos sąjunga. Tiesa, jo idėja sukurti vieną bendrą Lietuvos ir Latvijos valstybę taip ir liko tik graži idėja.